krisen det. Hälsa. Kälsö. Minne pakelo? Tästä tarvitsee pakelittää. Okay. Mene meillä zona. Tätä ei näe. Vienas menossa. Lähdäs menossa. Ai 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 ai. Ei! Prabėgo per aplinkui bėg C, greičiausia per kitą gatvę tą. Tu kurią gatvę tu žiūri? Ei, liftas, liftas prie C. Ledai, įeina į C. Gyvas, gyvas jisai. On manęs. Jo, jo. Vera. Liftas prie, po šitą eskalatoriais. Aš tada va. Vienas per garažą. Ateina vienas. Kolonas vienas. Aš atsiprašau, Arimai, jo, nemačiau to prieš. Ne, ne, atgaivino, kad jis nutraukė, turėjo defibriliatorius, jis dar čardžino. Ką man, ją gal pabandyti? Ta, gražas vienas. Aha, du, tai ten du yra. Kitas. Vienas, vienas. Vienas A saugo prie, nu, tam kamboriukį tokiam. Tai, tegu būna, ta. Ne, tai reikia tik paimt. Mes turim, turim dvi. A, aišku. Tai gal einam. Jie po šitais eskalatoriais vis dar tebėra. A, iš galo ateina. Vienas liko dar. Tai yra C. O, plėts. Oi! Išgazdinai. Išsimušiau. Matau, matau, matau. Mums vienas. Dar vienas. Aš judu į C vieną. Oi, prie manęs, prie manęs. Gerai. Ne, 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 tuoj pakelis. Du ten, trys ten. Ir ta apraluštinė, pažandu. Krito. Girdžiu, kai trepsi ir lembą prisiklausau. Potinu. Zona. Oi, čia jau zona. Here's your meds. Go get it. Paimsiu C, bent jau... A, ne, atėjo į garažą, pro garažą į C. Oi. Prie fūros gulinčios. Nepataikiau nieko. A, zona yra. Bet mes įmo. Gavo jam. O, krito. Tu nuėmėjau su granatą. Nuolė zonai. Geras, geras buvo metimas. Gatvė. Centrinė. Ačiū labai, kad čia pakėjo. Prašau, prašau. Kelis įdomai. Ei, na. Zona, trepsi čia. Aurimai. Nušuoju. Iš garažo. Ooooooo. Jis yra čia paspatintas. Ant C, antra mūkšte. Nušuoju. Objective Charlie is now in our control. Nu, nusipilto. Tu karai. Prie liutuko. Va. Yra gyvas. Atėjo P1. Ką dar? Zona. A, šaulis gali. Opa, du liutukai. Puolam visi B. P minus prie fūros. Labai gerai. Darinas yra. Minus.
O, da viens. Yra viens atomai. Kada jie čia buvo? Oh, Mirk, jėzus. Dubin. Nu jo, kaip visada paskutinėje vietoje aš. Arba gripingai pirmoji nuo galo. Tai gerai, kad dar tik penkiesi žaidžiam. Apie 8 ar 10 blogionė. Barikada, barikada. Du ant tapas mane yra. Įdum te. Vienas vienas. Tau. Kabin ten yra, iš karto atvėks, iš karto atvėks. Taime. Ai, dar vienas buvo. Okay, okay. O tai spawnas, o tai spawnas. O čia jie suspawnino iš karto. Kažė vien. Sužeistas labai. Hey, 你的衣箱来了，快拿走。 Hey, 你衣箱。 Vidurinį vienas, va, paspawnu. Per gatį dvinau į upės tą gatvę bėgą. Galvoju, išvystelsiu granatą per tą laiką nušoko. Nušaukti, nušaukti. Prabėgo. O. Paimsiu C tada. Toma, šis auto. Ja, nu kaip man jis 1, 6, 9 gyvybės lieka. Ar jos esi išvažiavo su tradaibusiu? Oška. Oška, oška. Ai, pagirdysi? Išgirdom. Tai jamas. Buvo smagu. Tai mums atsitikti. Kažkur dar... Ai, ateina į C. Nėra C. Yra. Vienas. Nebėra. E, gražiai gal. Ir vėl 4. Nebėra. E, baima. Tik nuėjau ir... Gal čia. Ta atėjo. Domai laikykės, aš ten iš kitos pusės. Aš atsiskirinu jau. Vienas vienas. Du žmonės. Supratau. Prie lifto eina. Spartau. Minus vienas. Nebeimkit A, dabar turim C ir B. Grįžkite C, kas nors. Trys žmonės ant A. Visi. A, jau yra. Jau prie pat. Minus. Vienas viršui. Aha. Vienas. Prie manęs. Viršui dar du. Eto gronkė. Vienas. Atėjo ties ant C. Hei, ni yishan. Vienas. Tie juosias iškart reikalai pagerėjo. Aš jums suteikiu energijos savo troleibus. Taip. Minus. Galiu motyvuoti, jums pavyks. Gerai varat. Tai nu, šiuo. Oh.
aišku, balnės. Komisai man kūdą. Ne, šovė, viršui. Aha, pro liftą, jo? Jo. Hei, jūda įšiau. Čia atėjo, mane nušovė vietoj. Atėjo, atėjo. Oi. Kur tu šaudė, Aurimai? Ačiū. Vienas. Vienas. Prie konteinerį. Už konteinerį. Pakelsiu. Vienas paliko. Prie liutuko nuimė. Taip, čia. O jau mačiau kažkas, o atbėga prie ledų atbėga. Aha. Paimau vieną, kitas yra dar. Hei, nida yi shang lai le, na hao. O jau, Aurimai, aš bandysiu nušauti iš kitos pusės. Jam pėm. Ah, ne, pakeikiau. Jisai mirė. Padmų vieną, da, antrą. Du žmonės kolonos. Vienas mūlė. Abu gulė. Matau tą žmogų. Bet jo, vidury. Vėra. Jo. Zona, B. Yra zona, yra dar sužėstas taip. Bet jo, du. O paskonau ledai, va. C, bėda. Aurimai, iš kur šovė tave? Šovė. Jo, nušovėsi. Fantama to yra. Veikis, du vaikiai bus. Vienas, vienas. Ir kitas. Ana, ant B, du. Dar, gulinti fūrą yra. Rito, vienas. Ne, padarinavom. Juozai, nori žais už mane? Juozai... Ne, tau puikiai sekas. Ar nori pažaist? Ne, tau puikiai sekas. Ar nori pažaist? Ačiū. Nori? Galima? Ne, tau puikiai sekas. Oi, tu gausi skriktą toj. Lokeris bus. Oi, pff. Aš ne. Moku. Bravo, is now in our control. Kalnas. Pažįstas. Vis dar kalnas yra. Du. Vienas, jo, du. Oi, kažkur iš dar. Bet ten, kur aš esu, pagalbinėjau, tai iš pačio galo, jo. Tuom kalno. Vienas kur. Bandau apeit kalno. Jo, davai. Žiūris į tą. Ačiū, Karli, čia yra labai sėkmingai. Oi! Čia tai negerai išėjo, palapama. Toj. Ant tą vieną šiaip yra. Detektoriai va, spotas. Mane išpišau. Here's your med kit. Pick it up. C atėjo, du. Yra, B yra. Here's your med. Objective problem. Nuėmė mane. Koksai. Iš viršaus, bet tu ateis vienas. Eik, tiesiog nu į vieną nušoviau. Kojo į vienas. Tam aš į karą bus. Na, trys visai. Minus vienas A.
Gerai, tas vienas ir buvo. Oi, už ko nešaudo. Oi, nei. Atidau biškį. Nuo detektorių atėjo. Nuėmėm, nuėmėm. Iš nugaros atėjo. Oi, nei, tebe yra. Ai, nugara? Minus. Jėsus, Marija, kaip jūs gešaudyti reikia. Greidžiu atbėgo ją. Per koinę. Minus. There's your medkit. Pick it up. Objective Bravo. Buvo viršus. Atbėgo. Dar kažkas. Kulė. Kalnas C. Oi, bėg, bėg, bėg. Bėgau kalną padėti aplinkų. Tu. Tu ant C. The flight to the thief. Da, vienas. Apačioj yra, apačioj. Ai, viršoj yra apačioj. Tai prie mano kūną, taip tiesi. Ja. Here's your meds. Throwing grenade! Koinė. Good night. Koinė. Esu. Labanok jūs eikai bėgė jo? A. User disconnected from your team. O. We have neutralized objective Bravo. Aurimai. Here's your medkit. Pick it up. Nežinau ką to galvot. Trukinėjai. Jo, čia mes visi trukinėjom. Jie čia sponėsi, sponėsi. A, ne. Keliu. There's your med kit. Look at it. Oi, bėg, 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 bėg. Nu kaip. Here's your med kit. Pick it up. We have taken objective. Ai, ai, ai. Tam rašo. O, fuck. Antas atbėgo, tą paėmė, bet antas atbėgo. Trys, tą paėmė, keturi ten, man atrodo. There's your med kit. Pick it up. Aš nuėsiu, bet tada. Yra B. Alpha has just been neutralized. Nu... Ne vienas, senai. Virš B, du. Opa. Whatever. Ribonas nieko nenušovė. Nu. Bet ir nebėdė. Kalnėtis nukipo. Kitas irgi. Dėl B pusės eina link C. Per lauką ten. Darimas buvo. O čia galima sėdėti kur atsėdėti? Bėdėk. A, nuėmė aurimai. Kelis, kelis. Oi, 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 kiek... Mane šiaip iš antro aukštų ten atsargiai. Aš nušovai, dom. Nušovai tavai. Einu į C. Mirgi, bleka. Mirė visi. Pasakėjai. Ai, dar vienas. Aš nemačiau, tai nemačiau. Viršus B, bet kita pusė B. Taimiau. Taimiau, taimiau. Kažkas būtų hard. Target to this objective. Ja, met B.
пакет. Дай мне, Карли. Да, герой. Да, герой, Венас. Объектив Браво has been neutralized. Вера, по кальсу. Это я? Там, нет пакет! Ну, как я могу. Крито, даже ног удел. Пакет, возьми! Возьми! Just been lost.
have control over objective. Вот, медпакет, возьми! Ну-ну, сварки побегают.